Jis akcentavo, kad gal pusantros minutės mojavo rankomis siekdama vėlgi galimybė kiek padidinti atotrūkį. Labai gražus prasiveržimas. Oi, koks gražus perdavimas 2-2. Po krepšių Enrikai Matiukaitai, tačiau vėlgi čia į greitą ataką bėga Panevėžys, Kristė Timofejeva. Susitvarko su pranašumas. Timofejevos prasiveržimas. Aleksijevai. Berenytė puikiai įkerta po krepšių tiesiai į Kazakstaną. Nebejoju, kad stebite šias rungtynes. Vėlgi užsikūrusi Panevėžio Kalnapilio arena. Įmestas kamuolys. Pelnyti taškų panevėžietėms. Razgutė buvo netiksli. Iš dviejų taškų zonos, bet iš tolimesnės distancijos ir nepataiko. Čia dar vienas Georgievas. Ties klaidos ribo žaidžia. Panevėžietės gražiai išsiraizgo po krepšių. Aleksijeva bando improvizuoti, sudėtingas metimas ir kokį metimą pataiko Aleksijeva. Kudinskaitė, na, reikia perdavimo čia. Laiku jis atiduotas, 3,5 minutės. Tačiau dar vieną kamuolį praranda šiulietės. Kamilė Žukaitė greitoje atakoje, 2 taškai, ar bus minutės per...